Tai treneriai šiek tiek apie šią dieną, kaip prasidėjo viskas ir kaip pasibaigė, apibendrinti. Sunki diena, emociškai, labiau turbūt emociškai, pirmas rungtynės išsunkė nemažiau negu antras. Drėko delnai, visas kūnas ir dar sunkesnis jausmas, kai tu nieko negali pakeisti. Bet prancūzai, profesionalai žaidė iki galo. Na ir vakar juokaudami sakė, jeigu jūsų fanai sirgs už mus, tai pasistengsim laimėti. Tai taip ir atsitiko, žaidė iki galo ir parodė, kad yra gera komanda. Na, o jau antros rungtynės vis dar kažkoks buvo nervotumas, bet išsikovojom tašką. Kažkiek pataupim lyderius. Vėl prieš Lietuvos mačą turim keletą valandų mažiau negu Bosniai. Bet pagaliau turim šansą savo rankose, kuris vienu metu nebuvo. Ir darysim viską, kad tą savo šansą išnaudoti. Papasakot, kiek stebėjot, kur stebėjot tos rungtynės prancūzų? Pradžiai stebėjom viešbutį, rungtynių galą teko stebėti arenoje. Ir iš arti viską matyti. Prancūzams jau vyna būtelį kažkokį ekspertą, ar ne? Prisanas, kurį man pažiūrėjus, kas kam plodas? Net labai artimų bičiulį negaliu godinti, bet pažįstamą seną ir atekė ir pabendrauti ir žaisti tarpusavį, kad dar būrė dirbo ir bendrų draugų prancūzų, taip kad šaunolė prancūzai sukovoja, reikės atsidėkoti jums kažką. Kiek tomo Tisabonį reikėjo apie 2 rungtynių po 3 pakankamai sunkumą? Jisai šiek tiek apsiramino savo emocijas, aš turiu pastebėti jau kelias rungtynės, neįkvoja energijos į šoną, o labiau į aikštelę. Jam reikėjo dar kartą, kad ir šiandien buvo keliai momentai, jis patys matė, kad jis gerai užsėmęs poziciją ir negauna kamerą. Vis dar turim, ypatingai kaip po krepšiu, vis dar turim tą pagerinti. O jam tokių rungtynių reikėjo ir manau, kad pačiu laiku. Treneriu, šiandien komanda atrodo, kaip nervingai pradėjot. Per pirmą mačą dalį 10 klaidų buvo, bet per antrą mačą dalį ne vienos, neskaitant 2 kartus, kai laikas ištiksėjo atakos laiko. Ar tas nervotumas gali būti susijęs su tuo nervingu, sakykime, prancūzų rungtynių? Ja, turbūt ir tas mums jau tai kaip ir pirmas play-off rungtynės gaunasi, nes dabar visas reikia laimėti ir jeigu kalbant kokybės prasme, turiu prie ko prikipčiausio rungtynėse, bet žinot, rungtynės seka po rungtynių, taip kad pasiėmėm tašką, pagaliau išsikovojom pirmą pergalę ir einam toliau. O prie ko galit? Na, pirmoje pusėje tos pačios klaidos buvo, gynyboje kažkiek buvome tokių, to vadinamių, mental klaidų, kur šiek tiek nesilaikė plano, bet kažkiek nuo solo žaidėjai silpniau įsijungė šiandien, bet svarbu laimėjom ir einam kitas rungtynės. Treneri, paminėjot prastų solo įsijungimą, šiaip kardinalus skirtumas prie minus vadyklė, tarp sakymą 5-2, kas kilėjome, kas jums skirtė? Na, kažkiek išsprendėm savo problemas ir bandėm taupyti Jono minutės, Įgio minutės taupėm, nes jau čia nedidelis negalavimus. Ir kažkiek žino, tie pagavę pagrindinį ritmą ir kartais tie, kurie ypatingai tie žaidėjai paskutiniai, kurie nežaidė, na, jiems sunku yra išeiti ir sužaisti tas rungtynės, bet šiandien turėjau gerą progą, kaip sakant, apšilt, tai jeigu reikės rytoj, manau, kad jie padės. Pamenu, pačiu, 13 su Bosniais, dėl išlikimų, gal man tik žinių panašumų dabar? Na, pamenu, bet tada pamenu, tik Mieza Teletovičiaus spūdingą žaidimą ir ots Lina Kleiza, kuris gerbėjo Lietuvą. Na, tokias pačios išlikimų rungtynės, tai manau, kad bus labai fiziškas rungtynės ir kaip matėm ir šiandien ir vakar Bosniai žaidžia aukštą fizišką sudėtim, kažkiek gynyboj pailsi, zoniniai gynyboj, kas jiems suteikia jėgų bėgti greitą polimą ar iš vis polimui suteikia jėgų ir bus reikalų įveikti jų fiziškumą, įveikti zoninį gynybą ir iškovoti pergalę. Ko galite pasimokyti iš prancūzų pergalės? Prancūzų turbūt užtikrintumo patiko, kad gana kantriai žaidė kamolį, susikurdavo geras progas ir išnaudojo savo privalumus. Šiandien prancūzai labai stipriai užstrigo prie tą zoną, nes gynybos trečiam kelinį atrodė pasimetę. Kiek jūs neramina tai, kad jūsų krepšininkai šiandien taip prastai neatitotis? Kas yra pagrindinės ginklas? Na, be abejo, rytoj bus kita istorija. Šiandien yra kita diena, rytoj kita diena, bet be abejo, reikės judinti kamolį, reikės įveikti zoninį gynybą, kaip ir minėjau. Zoninį gynybą iš vienos pusės
ir avantiūra, nes gali gauti metimą, gali nesukontroliuoti atšokusių kamuolių, bet iš kitos pusės žaidėjai kažkiek labiau pasilsi ir turi, daug, turi geresnės galimybės bėgti greitą puolimą ir daugiau jėgų puolimui, taip kad reikės rytoj prisitaikyti. Šitam čempionate jau ne kartą kentėjot nuo gynėjų varžovų, ką esi paruošęs Džonanui Musai? Manau, kad gerai, kad žaidė daug kas iš mūsų, ne daug kas, bet keletas žaidėjų su juo žaidė melange. Ir pirmose rungtynėse gal nepavyko 100%, bet antrose rungtynėse gana susitvarkom. Žinom stipriausias pusės, kaip jisai gali atakuoti. Ir galiu pripažinti, kad jo žaidimas smarkiai pagėjęs ir smarkiai prisidėjo prie Bosnijos tokio gero žaidimo šitą čempionatą. Be abejo. Ar šį vakarą skirsit Bosniam tik tai, ar pažiūrėsit slovėnus vokiečius, kurie irgi gana aktualūs dar kol kas? Visai nežiūrėsim vokiečius slovėnai, skirsim dėmesį Bosniams, žaidėjom duosim pairsim galvas ir rytoj per trumpą laiką bandysim suteikti po trumpesnį informaciją ir konkretesnį reitį rungtynės. Koks turėtų būti Nurkičius sustabdymo planas? Na, Nurkičius yra universalus ir gali žaisti po krepšių ir mes tritaškį ir duoti perdavimą, tai tai visų pirma turėtų būti fiziškumas ir komandinis darbas. Čia neužteks vieno aukšto ūgio kažkurio žaidėjo. Ačiū.